Pasaulyje kas 4 sekundės nuo sepsio žūsta žmogus. Žemėje 7 milijardai gyventojų. 2 milijardai tegauna gerą perioperacinę priežiūrą. Likę 5 tokios priežiūros nesulaukia. Lygiai tokia pati situacija susidaro, kai kalbame apie sunkias infekcijas. Pacientai, kurie gali gauti gerą priežiūrą, jų yra labai nedaug. Ir tai yra pasaulinė problema. Kiekvienais metais pasaulyje daugiau kaip 6 milijonai kūdikių ir mažų vaikų miršta dėl sepsio. Infekcija gali prasidėti bet kurioje organizmo vietoje nuo mikrobų sukelto uždegimo. Sutrikusi organų funkcija progresuoja iki visiško jų nepakankamumo ir dėl to žmogus gali mirti. Tai ūmi skubios pagalbos reikalaujanti būklė. Sepsį gydyti tenka dažnai, tačiau yra daug neatsakytų klausimų, kaip jis išsivysto. Gydant sepsį svarbus specifinis pirminio židinio šalinimas bei antibakterinis gydymas. Dėsant pradėti gydymą antibiotikais, galimybė išgyventi mažėja su kiekviena valanda. Kiekviena laimėta valanda mirštamumą sumažina 8%. Sepsis po gimdymo išlieka viena iš svarbiausių moterų mirtingumo priežasčių. Jisai priklauso nuo ligos eigos. Reikia žinoti, kad nėštumo metu, po gimdymo, požymiai ir simptomai būna menki. Todėl 20–40% motinų miršta dėl sunkios eigos sepsio. Jeigu išsivysto sepsinis šokas, miršta 60% moterų. Infekciją organizme gali sukelti bakterijos, grybai ir virusai ir jinai gali atsirasti bet kurioje organizmo vietoje. Sustabdykime sepsį, išgelbėkime gyvybes!